BetSafe. Lažybos gyvai. Na, rungtynės su pajėgiu priešininku. Pirmas kelinys, manau, buvo visai neblogas, neskaitant į tą ankstyvą įvartį, kuris krito į mūsų vartus. Vis tiek vyrai stengiasi žaisti futbolą ir nesimatė kažkokios tai beviltiškumo. Susikūrėm keletą progų, bet antram kelinyje, aišku, kad išryškėjo mūsų priešininkų akivaizdus meistriškumas ir tai išsprendė rungtynių baigtį. Rinktinė debiutavo Domantas Šimkus, po pertraukos grįžo Gratas Sirgedas, kaip galite vertinti jų žaidimą? Na, aš manau, čia yra tikrai pozityvi dalis, visi trys naujokai, Deimantas, Gratas ir Domantas gerai įsilieja į žaidimą, tikrai neiškritinėja. Kad, manau, kad tai galima būtų užskaityti kaip toks pozityvi detalė šis rungtynės. Kaip jums atrodė iš šono tos dvervedo geltonos kortelės? Na, tikrai, mano nuomonė, nepelnytai. Nes pirmą kortelę gavo, kada atsitvėrė ranka nuo priešininko. Jokio žaidimo alkūnė, man atrodo, nebuvo. Antrą kortelę gavo priešininkas. Užsikabino už Arvido kojų. Na, aš manau, kad tikrai nepelnytai išvarytas buvo iš aikštės. Jausis jo nuostolis kitose rungtynės? Na, be abejo, kad jausis. Aišku, kad jausis. Arvidas yra vienas mūsų lyderių ir be abejo, kad jo trūks aikštės. Fedoro Černychą pakeitė, tai buvo jūsų taktinis sprendimas ar kažkas atsitiko jam? Na, Fede ir taip turi nusiskundimų dėl savo čiurnų ir esant rezultatų 3-0, mes jau norėjom jį pasaugoti sekančiam rungtynėm. Kalbant apie pralystus įvarčius, abiejų kėlinių pradžiose, kaip atrodė iš jūsų pozicijos, tai ar individualios klaidos, ar tiesiog na, koncentracijos stoka? Individualios klaidos ir individualus mūsų priešininkų meistriškumas. Pirmą įvartį susitvarkė gerai Rumūnas su mūsų gynėju ir paliko polėje vieną prieš Ernestą, tai ten, ko gero, buvo labai sunku išgelbėti komandą. Antrą įvartį įmušė po gero individualaus reido, po gražios kombinacijos, nepasaugojo vartininko gynėjai iš metro damušio kamuolį tuščius vartus. Na, trečias įvartis toks kurioziškas nuo autolinijos. Na, visi mes klystam ir tokiam lygiai, aišku, tos klaidos virsta įvarčiais. Deja, bet šitą lygą, na, akivaizdžiai, ko gero, mums per kitą šią dieną. Ko pritrūko atakuojant, kad atakas būtų aštresnis ir būtų pasiekimas įvartis ar pavojingesni momentai? Na, vėlgi, atakuojant reikia individualaus meistriškumo ir ypatingai žaidžiant prieš galingas komandas. Ir šiandieną atakoje nebuvo mūsų geriausia diena, nors ir turėjom keletą progų. Ir pirmą minutę jau galėjom pasiekti įvartį po geros atakos, Gratas galvą nepataikė vartus. Bet šiandien atakoje nebuvom labai agresyvus, nebuvo daug momentų. Nors pats žaidimas, jeigu taip jau pažiūrėtum, tai buvo ir kamuolio kontrolė, ir drąsa jautėsi žaidime, bet be abejo, kai rezultatas 3-0, tai tie dalykai užsitušuoja. Vykintui išėjus į aikštę, po kelių minučių futbolininkas pradėjo šlubuoti, gazino tą situaciją jūs? Negalvojate, kad jis? Na, aš labai tikiuosi, kad nieko rimto neatsitiko, nes, aišku, kai išleidė žaidėją ant keitimo ir jam kažkas atsitinka, tai jau kelia nerimą, bet tikėsimės, kad nieko rimto. Nepaisant rungtynių, prie tuščių stadionų girdėjęs ir kelios Lietuvos sirgalių skanduotės. Ar stebino tai, kad nepaisant pralaimėjimų serijos, žmonės atvyksta, sirgaliai atvyksta į rungtynes ir palaiko Lietuvą? Greičiau džiugina, nes žmonės, kurie keliauja, tai jie tikrai palaiko mūsų rinktinę, yra tikri mūsų sirgaliai ir kas šiek tiek supranta futbolą, ypatingai Lietuvos futbolą ir visas aplinkybės, šiai dienai turėtų palaikyti žaidėjus, nes na, jie nekalti, kad tai mes taip esam suformuoti, kad buvo spragos kažkokiam žaidėjų auklėjime.
formavime. Aš manau, kad tiek sirgaliai mato atsidavimą, norą, pasiaukojimą. Jeigu šiandien kažkas tai suabejojo žaidėjo atsidavimu, tai na, man būtų keista. Nes žaidėjai tikrai kovoja ir tai galų gale kelia šiokį tokį neviltį, kai atrodo komanda atsiduoda pilnai, žaidžia savo galimybių ribose, bet pralaimi. Rungtynių turbūt varžovas Radėkas linkėjo sėkmės ir atimti taškus iš serbų. Na jo, jie to labai norėtų, mes dar labiau už juos norėtume. Pasakykite, tokia sudėtis, kurią šiandien pamatėme aikštėje. Ar kažko panašaus galime tikėtis ir Belgrade? Na, Novikovo tikrai tai nepamatysime. Ir dabar labai svarbu yra, kaip atsistatys mūsų žaidėjai. Nes žaidėjai, kurie žaidžia ypatingai Lietuvos lygoj, toks intensyvumas jam yra neįprastas ir žiūrėsime, kaip jie atsistatys iki rungtynių, kurios jau po 3 dienų. O pasakykite apie atmosferą stadione. Na, žaista be žiūrovų, lietuvų skanduotės. Ar nesijautė truputį, kaip būnant namuose? Na, aš pasakysiu, mes kai žaidėm Vilniuje ir tenai buvo tokia gera rumūnų grupė, kai kuriais momentais jautėsi, kad mes žaidžiam išvyką. Tai šiandien galbūt mūsų sirgaliai pereikė vietinius ir jautėsi, na, tikrai jautėsi jų palaikymas. Ačiū jiems už tai.